gerą dainą, Hebra. Kon matom? Matom motorolerį. Honda ADV 350. Tam taram. Motoroleris, man ir biški kits pasaulis, bet ten paplaukit. Kas čia toks ir? Čia ir Honda. Va, motoroleris Honda. Viskas, daugiau niek nereik žinoti, Hebra. Kaip mums mom patieka, aš dėjau anam labą didelį reitingą iš rinkimų. Buvo apšalis, kad motoroleris gal tep važiuoti, tep būti subalansauts. Ir o toks, nu, Honda Tour patirtis motorolerių statybose statyme. 350 parašyta, bet į 330, va, jau 20 kubikų motorolerio jau įsermata, kad nedarašė. Arba padidina, kad pirktų. ADV, ir ADV tips motorolerių, didelis motoroleris skirts važiuoti mieste, keliauti bet kam. Super kūrinys. Aš pats net vat, galvojau kažkon, jeigu motoroleris, tai tik tuokį. Už reklamą nesumokėjai, kas iškart perspėjai. Kas čia toks ir žinausi kūrinys, atnaujins kūrinys, gal taip reikia sakyti. Naujojų variklių, kažkokių senesnių variklių, kur dėdavos, bet nieks nežino, nes nutyli istorijai. Kas iš vis per dalyks yra. Pats padarėms ir hondinis. Toks kokybiškas motoroleris. Gal mes esam atpratę nut kokybiškų motorolerių ir visi nujuoti. Bet kaip Honda motoroleris, ypač tokį tipą, su didesnės tekinukas, su tokiu varikliu, nežinau, alternatyvos transporto priemonės geresnės, ten 125 galbūt, da, ten 400 kubų, 200. Un tiek čia ir viskas prabalansuota, kad mes su kolegom šnekėjom ir vis minėjom, kapuns gerą važiuon. Šakis kampa, aukščia, vairis matot motociklinis. Toks vat daug padaunuota ne inovacijoje, bet tokių techninių sprendimų. Grina techninių sprendimų. Čia siūlau atkreipdėmis ridą, žina, išsivariau motorolerį iš lentynas. Kilometrą, atstumiau kilometrą. Naus visišką. Aš užkūriau, pašeldžiau ir atsargę pajudėjau testuoti. Palikiau nelba toli, nes stabdžių nėra. Nu, toks ir, nau, slyst. Pajutau, kad aš galvoju, žinai, pavažiavau ir nusipirkau iš stiliaus. Matot, padongas, grina, stabdžia, da, tepalauti. Grina, išdėžės, iš lentynas. Bet to užteka, aš da toliau pasakiau, po biškį pašildžiau, pavažiavau, negainiuojau, pagarbę į techniką žiūrų. Ir aš, sanau, pasivažinėjau, nes mum patieks, sanau, važiuoti. Čia, matot, mes akmenus, prakiurs radiatorius, ten reikia plauti su kerkeriu, visi šlangiuką ir šakį ir techninį dalyką, čia jau tiek rimta padaryta. Net, na, motoroleris nepilna vertiškom kompleksą torum, bet šito nie, ratų leinys koksa. Šakis, visi tie tvirtinimą, plastiką, kokybė. Aišku, laidų, izoliacijai mėgst Honda, viskas į normalę. Čia jau technologijai sena. Ani nesigainio kažko tai. Stiklas keisto, ką kelas, aš jį bandžiau nukelti, bet vat, jį turi atsokti su vienu ronka. Nu, per vienas tik stiklą pasikėlė į 100 metų. Tai toks. Aišku, ir pigių dalykų, čia negalite apie jau iškart kulėti. Ten atstabdžių, runkinėlis, dar kažkas, ten numėsi, pigė susitaisysi, net runkinas kažkokis karpiška atrodo, žinai. Į slaiderę vairuos galus, vat. Būtent dėl kažkokių vat, vibracijų, kad sunduns įskirt važiuoti. Čia nie motoroleris bolbė vežti. Nu, grina, klipsa tokie senoviški. Nu,
anei nesigaudo naujoviškų laidelių tvirtinimu. Pati kokybė ir linijų kokybė nebloga, toks čiukšt, toks teisinga veikia viskas. Aišku, visiška naus daikcija, nereik norėti, žinai, toks. Čia kažkom bandžiau atidaryti, nesupratau, kas čia yra. Gal jungiklė tokie, paspaudė kažkoks varikliuks ten žingsnins ir sugės vėliau anksčiau, čia normalu. Veits pakankama daug, sėdėnė atsidara daug, kabūn kitims mažo atsidaro, čia daug atsidaro. Nu čia gali krauti jau, agorkus iš suodų parsivežti, gali neplauti dėti. Šaki kokybiška, nušova, anei va tokį dalyką, vis dėlto nepaskundi. Paskiau jungiklė tokia beraktė sistema, irgi patogus daiktas. Nu, televizorius toks, nu, motoroleris ten, bet užtenk to, ko užtenk. Žinai, hondiška, va, ani tokia jį. Ten, aišku, galėtų kokį telefonų laikiklį užsidėti į būstą už žaislų. Paskiau, tas toks prabuksavėms, ar režimą aš bandžiau gaudytis, irgi ir. Nežinau, gal kai jeigu palyn, kažką, vat, gal tą sritį. Kurą? Jautas kuba, toks dirb, toks žemė dreb. Variklis, jums niek nereikia žinoti, ans nikad jums nesuges, jūs tik anon sugadinsat. Viskas, daugiau aš neturiu, niek čia pasakyti. Čia ir untiek, va, tikrins laiką, nuo SH 300 motorolio reikia dabar, į naujos kartos, jie neįžina, kas šį, ko čia daryti. 150 metų laikys tas variklis. Aš esu, nu, įsitikinti, statyčiau, lažybas. Tropinė padaryta galin šakį, nisins, britvinis įdėtas, nu, litriniaus dabar tas nisinsiai. Du amortika, duinė. Grina, nu, galbūt tropinė. Motoroleris, tropinus motoroleris. Kad alternatyvus kokios, nelabai įsivaizduoju. Kad įsikepti Honda subienį ir sakyti negeresnį. Ir geresnį motorolerį, aišku, ir aprilys, koks dar motorolerį, kosmosas. Čia ir kaip geras įrankis, vat toks biški ir stilinks, ir vat iš tos baimės, kad nesugestų, pats geriausias pasirinkėjimas. Aišku, matos ten svarkis, kreikš, lizda, viskas matos, bet jūs nematysat, nes niekada čia gyvenim nelysat, nebent ten su kerkeriu pritratinsit. Žiauri padarė įspūdį, žiauri man tas motoroleris, wow, sakyčiau. Kam rekomenduoti? Miesto ritmu, miesto visureigis, kažkai. Velniška gera suręstas motoroleris ir, kas svarbiausia, išbalansuotas. Jeigu jums teks pavažiuoti, jūs suprasit, ko aš turiu menį. Kap mums neblogą trauk, kap mums gerą vairuojas. Ir aplama, kaip idėja su galingesniu varikliu, labai man patieka.